good evening. Congratulations to coach of Ritas for the win. We know it will be a tough game. And I'm not afraid to take responsibility. I mean, because I couldn't prepare my team to act, you know, on the way what we expect from them. You know, I couldn't motivate them, even if I believe down myself that they know this is derby, you know. But still, we really show something which is not acceptable first half. And like I said, it's my fault. I am not afraid. And now I know that. I mean that I need to act different. And that's it. Second half was better. Huh? But we didn't lose because of this defensive rebound in the end. We lost before. And it's not big philosophy on this. Sveikinu ryto trenerį su pergale. Žinau, kad tai bus sunkios rungtynės, nebijau prisimti atsakomybės, nes nepavyko priversti žaidėjų žaisti taip, kaip iš jų norime. Galvojau prieš rungtynės, kad žaidėjai žino, kas yra šis derbis, tačiau ypač pirmoje pusėje nieko nepavyko nuveikti, tai nebijau prisimti atsakomybės dėl šito. Žinau, kad ateityje turėsiu elgtis kitaip. Antra rungtynių pusė buvo šiek tiek geresnė, tačiau pergalę ar pralaimėjimą lėmė ne atkovoti kamuoliai pabaigoje, bet pirma rungtynių pusė. Coach, you said that you didn't motivate team enough for this before this game. Also, Marek Blažević during the halftime also said that team doesn't show enough motivation. Could it be that your players didn't have enough motivation before this game? Could be. Could it be that your team didn't have enough motivation before this game? Look, I cannot go in the players' head. You know, it's derby. You know, you will for sure. They, you know, it's always easy to find excuse. No matter what, you know, we lose against Alba. They try. I cannot say they don't try. But who cares? You know, I say many times. Who cares? Who play for Žalgiris? How many injuries we have? Nobody don't care. Žalgiris must win every game. If they don't win, we must fight every game. Until the last minutes, you know, this how it's the picture of Žalgiris. I mean, and still some players they don't understand where they are. You know, this is the main point. Definitely to beat Ritas, you know, motivate. We know. I mean, Ritas first of all is very good team, strong physically. You know, they're motivated. We need you know 10 players, and for sure, you know, because we have now a little bit bigger roster, you know, some of the players I believe they think maybe, you know, even they can, I mean, you know, maybe I will, because before in LKL league some players they rest, you know, to because of the EuroLeague. But I also say this to the players before the game, you know, this is like EuroLeague game. You cannot don't calculate. We have enough time to rest until Friday. We need each of them and to give maximum. But obviously, you know, this was not. Obviously, this was I was wrong. Yeah. Klausimas buvo, ar Žalgirio žaidėjai neturėjo pakankamai motivacijos šiandien. Tai yra derbis ir tikrai aš nors ir negaliu įlysti žaidėjim į galvas, tai motivacijos turėtų užtekti. Žinoma, visada lengva ieškoti pasiteisinimų, kad prieš porą dienų pralaimėjom Albai, tačiau nesvarbu, Žalgiris turi laimėti kiekvienas rungtynes arba kautis iš visų jėgų. Atrodo, kad ne visi žaidėjai tą supranta. Norint įveikti rytą, reikia bent 10 žaidėjų indėlio. Anksčiau būdavo per kai kurias LKL rungtynes, kad žaidėjai gaudavo poliusį, o šiandien to negalėjo būti.
Coach Edgaras Lanas, they played only 5 minutes. We saw him, he started like with 3 turnovers. Could you comment on him? What this guy is struggling with and who? Edgaras Lanas. Ule. Yeah. Could you comment on him? What he is struggling? And listen, also, I'm really supportive with him. Also, I talked before the game with him. You know, that I believe in him. He couldn't forget basketball. He's very good player. I still believe in him. No matter what, it's beginning of the season. We just must help him. You know, all together. But you can see, I didn't expect that he will be. I will not say that bad, but you know that he will make such a bad decision in such a short time, and for this reason, you know, we decide to don't give him. You know, usually when we play LKL before, I give him a lot of chance to come to the rhythm. If you remember Cholet or the last game home, the last 2 games home, but. Obviously, I mean, he has some problems. We just need to help him to come out of this hole, you know, as soon as possible, because we need him. Labai palaikau Edgarą Ulanovą, tikiu, kad jis gali žaisti geriau, tai yra tas pats krepšinis, dar tik sezono pradžia. Žinoma, šiandien nesitikėjau tiek prastų sprendimų per tokį trumpą laiką. Sakykime, anksčiau per kitas LKL rungtynes leisdavau jam įeiti į ritmą, suteikdavau daugiau minučių, todėl turime ir toliau jo tikėti ir jam padėti išlipti iš šios duobės. Coach, what were supposed to be the keys against switch-all defense today? What was the plan to attack? About their switching? Yes, about their switching. Yeah, okay, we didn't practice after the, we watch videos, we go walk through, you know, we talk about this, we have 2-3 systems, you know, but in the end of the day it's reading, you know, if you miss this timing, you know, if you make bad decision, best passes, but again, I will say, okay, we are not good on reading. Definitely, we are not good. You know, it's not a secret. But I will say that problem was defense first half. You know, because we couldn't defend anything. You know. And after normally we couldn't develop our, you know, if you make 2-3 good defenses to make easy basket, you know, to go faster, yeah. But we suffer, you know, they score everything, and we make some bad calls, the players get nervous, some players get scared, you know, you can see immediately, you know, or they wait for another, we miss the timing, and we get to the problems. And how badly Žalgiris... Klausimas buvo apie varžovų keitimąsi gynyboje, kaip tam buvo ruoštasi. Po praeitų rungtynių turėjome tik tai video peržiūrą, apie tai kalbėjome, bet negalėjome treniruotėse to išbandyti. Bet žinoma, pagrindinis dalykas yra situacijų skaitimas, kada verštis, kada atiduoti perdavimą. O su situacijų skaitimu tikrai yra problemų pas mus. Kitas dalykas buvo mūsų gynyba pirmame kelinėje, jeigu būtų pavykę apsiginti kelias atakas, būtų gera emocija ir einant į polimą, o dabar kai kurie žaidėjai susinervino, kai kurie išsigando ir taip gavosi. And coach, how badly Žalgiris suffers because of foul and bonus? Because pretty much every match we see the same players doing the same mistakes. Excuse me. About fouls and bonus, because every game you pretty much see the same players doing the same foul and bonus. Foul in bonus? Yes. I don't know what to think about this. I mean, we are poor 1-on-1, you know. I mean, you mean they beat us too easy, you know, and after it's okay, for sure. Again, I will tell you this, it's tactically, you know, how what we talk about reading in offense, you know, about the switching is also reading. You must to see what's going on, you know, but still, our 1-on-1 defense is terrible. Definitely, we need to work a lot on this, you know. But still, it's
team defense. We know this. We talk a lot of time about this, you know, that we are a slow team. This means we must really help each other. Five players defend the ball, you know, to have good hands, good rotation, good position. And, you know, one thing is on practice, one thing is in the game. And for sure, we need a lot of work to do to clear this. Klausimas buvo apie pražangas bonuso situacijose. Tai treneris atsakė, kad tiesiog varžovai per lengvai mus įveikia vienas prieš vieną situaciją. Kaip kalbėjome apie skaitimą polime, taip ir reikia skaityti situacijas gynyboje. Žinoma, mūsų vienas prieš vieną gynyba tikrai yra prastoka, pakankamai lėta, todėl turime eiti į pagalbas ir treniruotėse tas sekasi geriau, bet reikia, kad ir rungtynėse tas įvyktų. Coach, asking about the fans, they stopped you and all team after the game. Do you feel any pressure coming from their side to you? Oh, God, we need pressure. You know, we need pressure. Good question. Definitely we deserve, you know, to be stopped. They show us support, but even if they don't show us support, you know, we definitely need to understand where we are and for who we play, and fans also show us this, you know. Klausimas buvo apie spaudimą iš sirgalių. Taip, tai mums reikia to spaudimo. Sirgaliai mus tikrai mums parodė palaikymą rungtynių, pasibaigus rungtynėms. Ir jie padeda suprasti, kas yra Žalgiris. Are all those changes the Žalgiris is making just for this season, or are you looking forward to the next season, you know, because you signed Ty Webster for one season, Zoro and Eder, you fired Moudier, so what is your opinion about that? Look, it's not easy to find a player now on the market, you know. Also, you know, I mean, our budget not really, but even that money is not important. It's not a lot of players who will come or to be free, you know. And definitely, you know, when you decide to bring some players, you know, you want to bring something what we don't have. Zoran, I think, you know, he shows something today, you know. Ty still need time, and for sure this game didn't came in right time, you know. It will be more easier if you play some weaker opponent in the league to give him more minutes, to risk more, you know. But how the game go today, you know, I couldn't find them more time. Klausimas buvo apie pasikeitimus komandoje, tai šio sezono metu nėra lengva rasti žaidėjų rinkoje. Žinoma, ir mūsų biudžetas yra, nėra toks didelis, tačiau net čia ne biudžeto klausimas, nes tiesiog nėra pakankamai žaidėjų, kurie tiktų šiuo metu Žalgiriui. Zoranas šiandien šiek tiek parodė savęs, tai dar reikia laiko ir šiandien nebuvo tos rungtynės, kada būtų galima eksperimentuoti. Coach, when do you think the right time will come for Žalgiris? Do you have any deadline for victory? Like? You think in Euroleague, huh? I mean, or maybe against Rytas. Okay, Rytas, we will wait for the next. January, yeah, next game. In Euroleague, we know every opponent for us now is very, I mean, no secret, you know, it's really tough. We have what we have, we must work, you know, this is our job right now, you know, we are definitely not on the level, and also the confidence of the players is not great. I mean, it's obviously. But I hope soon, before, sorry.
I hope soon, I mean. Tikimės, kad pergalė bus greitų laikų. Žinome, Eurolygoje yra stiprus varžovai, tačiau turime dirbti, stengtis. Let's say sometimes the wins come when you don't expect, you know. You know, when you expect to win, sometimes you lose, but yeah. Kartais pergalės ateina tada, kai nesitikė, o kai tikės laimėt, kartais ir pralaimė. Coach, we know that you are a defensive-minded coach, but this team does not have lots of talent on defense, to put it mildly. So I'll be straight. Do you think it can work for you with this team? Okay, look, as I say in the beginning, you know, I think every coach want to play good defense and score a lot of points. You know, it's also, I mean, it's not secret. We work on defense, we work on offense. I mean, it's we try to score points, we try to defend still. How we are now, you know, also offensively, we are not really talented, honestly. I mean, we are very one way, we have one way, one direction team, you know. We don't have a lot of tactical weapon. I mean, today I put Tyler on five in the end, you know, this is one, let's say, you know, but with three big guys, after you must, you know, this is the tactical weapon, how the game go to find different ways to attack, to especially when the defense start to adjust on you. And definitely, you know, it's for this reason, I believe that if we will let opponent around 70 points, you know, we'll have a good chance to win. Or at least we will be, you know, close. This is how it is. I mean, end of the day, if you see the scores in EuroLeague, you know. And what I want to tell you, you know, to work on this 3-4 possession defensively, rebound defense, you know, normally offensively to score more. It's just 3-4 possessions, you know. This can be 10 points, but it's a lot, you know. Small, but a lot, and this. This how it is. Kiekvienas treneris nori žaisti gerai gynyboje ir lengvai pelnyti taškus. Dirbama ties tuo treniruotėse. Žinoma, šioje komandoje mūsų žaidėjai yra gana panašus vienas į kitą, todėl sunku taktiškai kažką naujo padaryti. Pavyzdžiui, šiandien bandėme Tylerį 5 numeriu, kad praplėstų polimą. Jeigu praleistume 70 taškų, tai mūsų šansai laimėti ar būti rungtynėse iki pat pabaigos būtų daug didesni, o iki to reikia tiesiog 3-4 apsigintų atakų ir panašiai tiek užpultų 10 taškų daug ką keičia. Can you expand a bit on that thought about the team being with one direction on offense? We wait, I mean, definitely, you know, Lovern will give us, you know, I don't know what you mean, to bring some new players or to work with this team. No, you mentioned that this team has only one direction on offense, and what do you mean by that? This is mean that, you know, we have two fives, the same, you know, same style, you know, that they cannot play very good back to the basket, or, you know, they cannot shoot mid-range, you know, this I mean, you know, we cannot tactically, you know, for this reason I say we try to put Tyler on five to extend the he can shoot 3 points, the paint, because we have some guys who can penetrate, also Ulanovic in the end of the day, you know, to have him something from him from low post, you know, you need to stretch the floor, you need five men to, you know, if you watch Alba or I don't know FS, how we lost, you know, the five men stretch the floor and the score, or 3 point and mid-range game, you know, this is, you know, this I want to say, we are one direction, you know, this, we have a lot of tactical weapons. And for this reason, normally, we need to play good defense, you know. Klausimas buvo apie
vienodos stiliaus žaidėjus, tai treneris sakė, kad tiesiog, pavyzdžiui, kalbant apie vidurio polėjus, turime du žaidėjus, kurie yra gana panašaus stiliaus, mažai žaidžia nugarą į krepšį ar nemeta iš vidutinio nuotolio, todėl būtų gerai turėti žaidėją, kuris galėtų praplėsti polimą, kaip, pavyzdžiui, buvo Albos arba FS rungtynėse, kur varžovai tiesiog varžovai dideli žaidėjai pataikė iš vidutinio nuotolio. So, coach, do I understand correctly? A new big guy, you think, can solve Žalgiris at least some problems? Excuse me? A new big guy, a new center can solve Žalgiris at least some problems on this day? For sure. I mean, it's obviously. But it's difficult to find the player, you know. Naujas aukštaugiai žinoma, kad padėtų komandai, tačiau labai sunku rasti tokį žaidėją. Thank you. Thank you. Ką gėdingas pralaimėjimas, ypač pirma rungtynių pusė tikrai buvo baisi, antroji kažkaip stengiamės pasivyti varžovus, bet buvo per vėlų jau. Nežinau, kas išmušė iš vėžių, gal ta jų svečio gynyba kažkiek neužpuolėm pirmoji pusė ypač. Tai tiek. Lukai, aš gal pradėsiu nuo to, kas buvo jau po rungtynių, nes toks neįlinis dalykas. Gal gali papasakot, kaip reagavot, kaip pamatėt, kad ten jūsų laukia fanai tik išėjus iš salės ir kas ten buvo per pokalbis? Palaiko mus, jie tikrai gražiai labai, tai viskas buvo tvarkoj ten. Kiek nustebino pamačius tokią minę tik išėjus per tas duris? Nustebino tikrai, ne. Teko dar taip, kad atsitiktų kažkada, nėra dar taip įvykę turbūt, nežinau, bent jau kiek aš esu, tai gražus gestas toks fanų, kad palaiko mus vis tiek, nors ir žaidžiam tikrai prastai. Kokia buvo pagrindinė žinutė, kurią fanai norėjo pasakyti? Klausia, kas yra blogai komandai, kas dėl ko žaidžiam taip, tai tiesiog tiek paklausė ir nėra atsakymo kol kas į tą klausimą, nežinau, net ką atsakyti jiems reikėjo, tiesiog turim eiti sportuoti ir dirbti ir stengtis išlipti iš tos duobės. Du pirmi keliniai buvo turbūt tikrai ne patys gražiausi šiemet. Kaip atrodė rūbinė per ilgą pertrauką, kokie dalykai buvo akcentuojami tuomet? Nenustot žaisti, tikėti, kovoti, stengtis dėl kiekvieno kamulio ir užpulti kažkokiu būdu protingiau galbūt, nes jie keitėsi gynyboj, tai turėjom kažkaip užpulti, stengtis. Tikrai strigom polime, tai nors ir blogai gynyboj dirbom šiandien, tai nežinau, ir tas blogai buvo. Yep. Nu, pavykusios rungtynės mums. Ja, kaip visą laiką, visos komandos vardu skirsiu mūsų fanams, kurių šiandien buvo daug ir jie tikrai mums padėjo. Taip pat skirsiu visam Vilniaus miestui, tai yra svarbu jiems. Ir galbūt mes neturim gal tiek daug fanų, bet tikiuosi, kad po šitų rungtynių gal vienam kitam automobilį atsiras ekstra pakabukas ant veidrodėlio su ryto kvapu. Mano nuomonė, mes kontroliavom visas rungtynės nuo pat pradžių iki galo. Gale Žalgiris Sieva Bank. Kažkiek mes per anksti patikėjom pergalę. Kelius nedovanotinos klaidos ir tas mus pastatė į tokią kažkiek įtemptesnė rungtynių pabaiga, bet šiaip pagarba žaidėjams, visas užduotis padarė, gal šiek tiek nepristabdėm Lekavičiaus. O taip pat privalau pasakyti vis tiek, kad mano nuomonė labai daug pigių pražangų buvo šiandien, sušvilpta mums. Atvažiuoja žmogus iš kito kontinento ir jisai tokiose rungtynėse gali žaisti 7 minutės iš viso. Tai čia yra mano nuomonė ir tiek.
Klausimai? Kaip jūs pats ir sakėt, iš esmės kontroliavot visas rungtynes. Kokie buvo jūsų pagrindiniai akcentai prieš šitą dvikovą? Kur buvot pasiruošę bausti Žalgirį ir kas gavosi? Polimer gynyboje. Ko gero ir ten, nes abi vietos funkcionavo gerai. Ne, tiesiog polime mes norėjom pajungti visus žaidėjus, o net nežaist tą statinį krepšinį per Ivaną, kas mus jau veda pačius iš proto kartais. Ir norėjom šiandien biškį kamulį smagiau prajudinti, nes geriausias viens prieš vieną krepšinėje sukurtas yra iš klauzautinių situacijų. O žinom, kad Žalgiris eina labai sąžingai tenai, tai mes norėjom užper čia. Aišku, mes prieš nebo mismečių nenorėjom žaist, nes tai yra kūnas ir mes tenai tokių klaidų mentalinių nedarėm, o gynyboj tai aišku, reikėjo stipresias rankas žiūrėti kaip visą laiką, prižiūrėti, stabdyti nebo, kiek man anksčiau, ir aišku, prižiūrėti jų metikus, naikinti kiekvieną užtvarą ir būti visą laiką kontakte su pagrindiniais metikais. Tai turbūt pagrindinės mūsų idėjos šitos rungtynės. Akivaizdu, kad prie Žalgirį reikia platesnės rotacijos, jau į starto penketą išleidot Luką Ulecką. Neblogai, vėliau įsilėjo ir Marko Tėjaičius. Kiek buvo svarbu jog rezervas, tai yra tie krepšininkai, kurie būna roliniai, savo rolę suvaidino labai gerai. Labai gerai jie šiandien suolas ir nebuvo to skirtumo eilinį kartą, kai būdavo pas mus nuo starto į penketo į kitą penketą ir šiandien mes visi buvom pasiruošę kovai, visi vienas už kitą pastovėjom ir turim rezultatą. Šį vakarą akivaizdžiai Girdžiūnas atakavo Žalgirio gynėjų liniją, turbūt irgi buvo vienas iš planų, ar ne jam žaisti vienas prieš vieną daug? Tiesiog tai yra vienas iš mūsų žaidybinio plano, kad tose, vadinkim, derniuose, kurie jau yra nulūžę, kad mes šitai patakotume. Turim tokių žaidėjų ir privalom juos naudoti. O ne vėl įvesti Ivanų ir visiems statiškai žiūrėti, kas vyksta. Gali daug kas po tokios pergalės pamiršti, kad jūs šį vakarą žaidėt be savo starto įžaidėjo Vaido Kariniausko. Kiek šitą pergalę dėl to tam padarė ypatingesnė? Nu, šitų, aš jau prieš rungtynę sakiau, kad šitų mes dalykų nesureikšminam, tai yra krepšinio dalis, vieną kart viena komanda neturės vieno žaidėjo, kitą kart kito žaidėjo ir čia tai yra žaidimo dalis, mes kaip treneriai, mes kaip komanda turim ruošti komandą ir jinai buvo šiandien pasiruošusi, nes tikrai mes norėjom reabilituotis po paskutinių prastų labai rungtynių Stambulę ir manau mums tas pavyko. Treneri, prieš rungtynės jūs skyrėt, kad šiandienos varžovas yra nenuspėjamas ir alkanas, ypatingai dabartinis Žalgiris. Tai aišku, nes nori kalbėti apie varžovą turbūt, bet ar pajautėt tą alkanumą ir nenuspėjamumą Žalgirio? Nežinau, iš tikrųjų, kaip atsakyti šitą klausimą, čia jau tikrai ne mūsų kiemas ir be abejo, kad alkani, pasižiūrėkit, kaip jie žaidė paskutinės 5 minutės ir jie jiems buvo beveik pavykę grįžti į rungtynės, tai kažkur galų gale rado gal 5, bet sakau, nenoriu aš lyst giliai, nes patikėkit, turim savų reikalų ir savų bėdų. Ačiū, treneri. Ačiū. Nothing, what can say, man? You win regular season back-to-back, that doesn't mean anything, you know. I mean, it means now, but, you know, you're probably gonna face in final. We dominated the game all day long. We relaxed a little bit at the end, like Lukas Mikhail just hit some tough shots, but in the end, I think we deserve to win, and that's it. Laimėjome reguliariojo sezono rungtynes, jos šiuo metu galbūt ir nedaug reiškia, nes abi komandos tikėtina, kad susitiks finale. Dominavome visas rungtynes, kol Lukas Lekavičius nepradėjo žaisti savo žaidimą, tačiau manau, kad nusipelnėme pergalės. Questions? Ivan, can you share what was your plan today? Because during the first 3 quarters, you totally dominated Žalgiris both on offense and defense. I mean, the plan was simple, you know, to attack them from the pick and roll. We know who is going to overhelp. We try to find that man. We know they're going to play if we hit the short roll in between.
so we need to make decisions in the fourth quarter. We a little bit slow down, like, I mean, in offense we try to play more decisive. The ball didn't go, they started a little bit switching, a little bit gained the momentum with that. But overall, I mean, the lead was too big to like lose it, you know what I mean? Like, we were up by like 17, so, but overall, I think we played a pretty good game, like defensively especially. Klausimas buvo, koks buvo rungtynių planas. Planas buvo paprastas – atakuoti varžovus pick and rollais. Žinome, kad jie eis į pagalbas, todėl reikėjo tik gerai skirstyti kamuolį. Ketvirtajame kelinėje nebuvome tokie ryštingi. Jie pradėjo keistis, tačiau užteko susikrauto pranašumo. Okay. Thank you. Thank you, guys.